Ir dabar tu vėl, tavo šeima vėl neseniai aktualizavosi ir mūsų fanai klausė, koks jausmas dabar yra būti savo tėvo sūnumi? Nebuvo sekundės per mano gyvenimą, kad aš nesididžiavau būdamas savo tėvo sūnum. Ir tai niekada nesikeis. Nepaisant jokių straipsnių ir panašiai, aš tą žmogų, nors ir buvau labai jaunas, aš jį gerai atsimenu. Ir dar geriau atsimenu visus artimųjų ir draugų prisiminimus, kuriais jie dalinosi su manim ir tai suformavo manyje jau buvusią, bet dar didesnę meilę ateity savo amžinatilsi tėvui. Aš didžiuojas būdamas jos sūnus, visada tai bus dar kartą pakartoju. Tai galit, nu, paplot, kad... Ar mokykloje, kai mokinaisi, ar buvo kažkoks tai kitoks elgesys, sakykime, galbūt, nes aš, kai mokinausi mokykloje, buvo irgi vaikų, kurių irgi ten tėvai buvo verslininkai visokie, bet kai kurie ten susijęs su tuo tamsiuoju nusikalstamu pasauliu. Ir visą laiką aplink juos būdavo toks, žinai, toks visi taip biški, nu, sakydavo, ne, čia jau tai geriau, žinai, taip, nelysk. Visko yra buvę, bet daug ir teigiamų dalykų, labai daug žmonių yra priėję prie manęs, kaip net pažįstamų, ar, nu, nebūtinai pažįstamų, bet iš bet kokios sferos turiu omeny ir pasakydami, va, aš pažinau tavo tėtį ir, žinai, buvo malonus žmogus ir panašiai, esu patyręs ir tokių dalykų, kad, tipo, o, žinai, čia tavo tėvas buvo nusikaltelis, mafiozas, kažkaip, aš čia skaičiau straipsnį ir, nu, tipo, nežinau, man, aš visą laiką buvau toj pusėj žmonių, kuriems nei šilta, nei šalta, jeigu tai sako žmogus, kuris, tu žinai, kad jis nežino jokių tikrų faktų ir panašiai ir susidaro jos iš social medijos, iš straipsnių, iš bulvaro ir panašiai. Tai mane visą laiką tiesiog daugiau motivuodavo geros žinios negu kažkokie replikos ir panašiai. Ir tarp kitko tikrai paminėsiu, kad gerų atsiliepimų aš sulaukiau per savo gyvenimą tonom daugiau, žymiai daugiau negu blogų. Nežinau, net ir per social media, kurioje, žinai, visiems labai lengva rašyti, tipo, iš anoniminės anketos. Tavo tėvas karste vartos, nes tu dabar su dredais ten panašiai. Tiesiog, žmonės gali labai neadekvačiai elgtis, bet aš nesmerkiu už tai, nes čia kiekvieno išauklėjimo arba tiesiog gyvenimo reikalas, žinai, nu, taip, nepavyko suformuluoti iki galo minties, bet tik jos visi suprato. Taip, suprantam. Viskas cool.